stoviname tavo akivaizdo viešpatį. Ir geriame iš tavęs ateinančius spindulius. Tulėjai savo gyvenimą. Ir dėka to mes esame čia. Dėl to mes esame gyvi. Dėl to mes turime viltį. Dėl to mes žinome, kad vieną dieną niekas neskirs mūsų nuo tavęs. Ir kad visą laiką galėsime praleisti su tavimi, žavėdamiesi, stebėdamiesi, dirbdami drauge, bėgdami paskui tave, toliau įgyvendindami tavo valią, šlovindami ir garbindami tave visą amžinybę, įvairiausiais sugebėjimais, įvairiausiais būdais. Dėkojame tau, jog galime paragauti to čia, šiandien, dar būdami šitoj žemėje, kad galime nujausti ir mėgautis jau dabar tuo, kas ateina iš tavęs. Dėkojame tau, kad tu pasotini mūsų širdis, kad tu pagirdai mus ir kasdien numalšini troškulį. Dėkojame tau, kad tu pradėjai darbą, savo darbą mūsų širdyse. Ir niekas, niekas to troškulio negali užgesinti be tavęs. Tu esi mūsų maistas kasdieninis, tu esi mūsų duona ir mūsų gėrimas. Norime vykdyti tavo valią, norime būti panašus į tave, todėl pasiduodame tau. Keisk mus toliau ir daryk mus panašius į save. Dieve, kad daugiau tavo šlovės apsireikštų šitoj žemėj. Kad tie žmonės, kurie nemato tavo šlovės, nors žemė jos kupina, galėtų ją pamatyti mumyse, Dieve, per mūsų gyvenimus, per mūsų darbus, susidūrę su mumis, Viešpatie, ne dėl to, kad mes esam kažkas, bet dėl to, kad tu esi nerealus, todėl, kad nėra kito tokio kaip tu. Dėkojame tau, kad tu išsirinkai mus ir pašūkiai. Kad jungi ir lipdai mus į vieną kūną. Ir drauge mes galime daugiau negu po vieną. Dieve, nei vienas iš mūsų nepajėgus vienas tobulai atspindėti tavęs. Bet Viešpatie, ten, kur tu esi, sujungdamas tave pažinusių vaikų širdis, per juos tu gali apreikšti save tobulai. Per juos pasaulis pamatęs negali išsiginti tavęs. O jeigu išsigina, tai meluoja, žinodami, kad sąmoningai save apgauna. Dieve, trokštame tavo dvasios. Trokštame būti jos kupini, pripildyti ir kad įverštusi pro kraštus į kiekvieną gyvenimo sritį. Tu darai iš mūsų nuotaką be kliaudos ir be dėmės. Tobula, tinkama tau. Ne todėl, kad mes būtumėm ypatingi, bet todėl, kad tavo dvasia nuskaistina mus, tavo kraujas nuplauna mus kasdieną ir mums kasdieną reikia to. Viešpatie, žinome, kad tai, ką tu pradėjai, tu pabaigsi. Tik padėk mums būti kasdieną, atrasti tavyje. Atveriame savo širdis. Prašome tavęs, kalbėk mums toliau šiandieną ir keisk mus savo žodžiu, savo dvasia, kad būtumėm pajėgus atlikti tos darbus, kurie mes esi mus pašaukęs. Ačiū tau, Dieve.
Jėzaus Kristaus vardu. Amen. Labas rytas visiems, prašom sėstis. Ačiū muzikantai. Taip šaunu girdėti ir matyti, kad Dievas daro ne tik mūsų tarpe, bet ir kitose vietose. Ir visada gali pamatyti, kad Dievas yra didesnis, nei mes galime suvokti. Ir taip guodžia ir drąsina, kai galime džiaugtis tuo, ką jis daro ir kitur. Ačiū Olegui už jo liudijimą. Aš manau, kiekvieną iš jūsų jis padrasino. Mes kurį laiką bažnyčioje kalbame apie Dievo dvasę, apie jos darbą mumyse. Ir klausdamas Dievo, kuo aš galėčiau pasidalinti, Viešpats man pradėjo kalbėti įvairius dalykus ir norisi pradėti nuo pačios pradžios ir kalbėti apie tai, kas įvyksta pačioj pradžioj, kai mes susitinkame su Dievu. Ir galima būtų pasakyti, Tomai, tai gal čia reikėtų evangelizaciniam susirinkime apie tai kalbėti tiem, kas nepažįsta Dievo, mes jau susitikom su Juo. Bet iš tikrųjų, nežinau, kaip jūs, aš pastebėjau, kad gyvendamas su Dievu, tu pradedi tiksliau ir aiškiau suvokti, ką Dievas daro tavo gyvenime. Kad iš pradžių, kai mes įtikim, mes pažįstame Dievą, bet mes nelabai tiksliai suprantam ir galim įvardinti, kas įvyko. Ir jūs žinot, yra ta rašto vieta, kur pasakyta, kad Dievo žodis prasiskverbė iki dvasios ir sielos atšakos ir atskiria sielą nuo dvasios. Ir būtent tai vyksta mumyse, kai mes bręstame Dieve. Mes tampame vis gabesni, vis tiksliau pataikyti. Vis tiksliau pasakyti Dievo žodį, kuris giliau įsiskverbia į širdis ir padaro didesnį darbą. Ir todėl taip svarbu yra tikslinti ir tiksliau įvardinti tai, kas vyksta mūsų gyvenime, nes per tai ateina daugiau gyvenimo. Ar jūs suprantat, apie ką kalbu? Ir todėl norisi eiti į pradžią ir pažiūrėti, kas ten pačioj pradžiai įvyksta, kad galėtumėm toliau ant to statyti. Ar jums yra tekę patirti tokį dalyką, kad jūs susitikot su Dievu, jūsų gyvenime kažkas tai įvyko ir jūs supratote kažkaip tai, bet bėgant laikui, prisimindami tą susitikimą su Dievu, jūs pradėdavo daugiau suprasti ir daugiau dalykų atsiverdavo to, ko nematėte, kai iš karto su juo susitikot. Ar esat kas nors tai patyręs? Tai va būtent apie tai aš ir kalbu, kad kai mes grįžtame atgal, prisimenam ir tikslinam, Dievas atlieka ir toliau tą keičiantį, transformuojantį mūsų darbą. Ir pirmiausia, noriu paskaityti iš Jono 3 skyriaus keletą eilučių. Situacija čia tokia, kad ateina naktį vienas rabinas pas Jėzų, suvokdamas, kad Jėzus yra siųstas Dievo, bet nesuvokdamas, ką jam su tuo daryti. Ir jis bando suvokti, nedrįsta to prisipažinti sau ir kitiems, ir bando suprasti Jėzų, atėjęs tiesiog su juo pasišnekėti. Tačiau Jėzus užuot bandęs jam paaiškinti, kas jis yra ir ką jis čia veikia, jis kalba apie kažkokius tarsi labai tokius abstrakčius dalykus. Jisai sako, na, pavyzdžiui, pažiūrėkim jo klausimą, jisai sako nuo pirmos eilutės, antros eilutės, trečios skyriaus. Rabi, mes suprantame, kad esi atėjęs nuo Dievo kaip mokytojas, nes niekas negalėtų padaryti tokių ženklų, kokius tu darai, jei Dievas nebūtų su juo. Jėzus atsakė, iš tiesų sakau tau,
jei kas net gims iš aukštybės, negalės regėti Dievo karalystės. Atrodo, Jėzus sako visiškai nesusijusius dalykus su ką tik Nikodemo pasakytų teiginiu. Bet jis nori parodyti į esmę, kad Nikodemai, tu iš esmės nieko nesupranti. Ir tu negali suprasti, jeigu tavy neįvyks kažkas tai. Ir tada jisai paklausė Nikodemas, kaip gali gimti žmogus, būdamas nebejaunas, ar gali atgal įeiti į motinos įsčias ir vėl užgimti. Ir penktoji lūtė Jėzus atsako, iš tiesų sakau tau, kas negims iš vandens ir dvasios, neįeis į Dievo karalystę. Kas gimė iš kūno, yra kūnas, o kas gimė iš dvasios, yra dvasia. Aštuntoji lūtė jis sako, vėjas pučia kur nori, jo ošimą girdi, bet nežinai iš kur ateina ir kur link nueina. Taip esti ir su kiekvienu, kuris gimė iš dvasios. Taigi Jėzus pasako pradžią, tą momentą, nuo kurio apskritai tik tai gali kažką tai pradėti suprasti. Reikalinga kažkas tai kito, kokybiškai kito tavo gyvenime, kad tu suprastum. Žmogus pats iš savęs negali suprasti Jėzaus, negali suprasti rašto, negali suprasti, kas vyksta jo gyvenime, negali suprasti, kodėl jis yra šitoje žemėje ir jam viskas atrodo beprasmiška. Žmonės šiais laikais gyvena ir dauguma kenčia nuo beprasmybės. Jie nesuvokia, kodėl jie čia gyvena, kame čia visa esmė. Visi filosofai aiškina ir sako, nėra niekame prasmės. Mokslininkai bando įvardinti kažkokius dalykus ir atrasti, bet kuo jie daugiau gilinasi, to daugiau jam klausimų kyla, o prasmės vis tiek neatranda. Jėzus sako, kad reikalingas kažkoks įvykis žmogaus gyvenime, kažkas turi su juo įvykti, kad jis galėtų gyventi, kad jis galėtų apskritai suvokti savo gyvenimą, savo prasmę. Įsivaizduokite medį žiemą, lapuotį, ąžuolą. Toks didžiulis medis ir stovi tos šakos tuščios ir žiūri jį ir nu, gali gal atspėt, kad čia yra ąžuolas, bet žiūrint jį netrodo, kad jisai neštų kažkokį tai vaisių, kad jisai gyventų. Lygiai taip pat ir žmogus iki tol, kol Dievo dvasia ateina į jo gyvenimą, jis yra kaip tas medis, kuris tiesiog styro. Kažkas gyvena, juda, daro kažką, bet visame tame nėra prasmės. Iki to momento, kol Dievas ateina į žmogaus gyvenimą. Ir Dievo ateimas yra tarsi kaip pavasario spindulys. Kaip šiluma, kaip šviesa, kuri apšviečia ir medis pradeda sprogti, skleisti lapus ir nešti vaisius. Ir tada tu pamatai tą ąžuolą su tais išsprogusiais lapais, tais vaisiais. Ir tu supranti, kad čia lyg ir ne tas pats ąžuolas, kuris buvo anksčiau. Jis yra visiškai kitas. Lygiai taip pat ir kiekvienas žmogus. Mes gimstame į šitą žemę tam, kad būtumėm Dievo apšviesti. Kad vieną dieną kiekvienas žmogus susitiktų su juo. Ir ne tik tai nustotų būti tas miegantis medis, bet susproktų ir pradėtų gyventi. Iki tol žmogus tarsi kaip, nu, tam tikra prasme, kaip gyvulys. Nors jis turi duotą protą, nors jis gali suprasti, bet jis nežino, ko norėti. Jisai, ką jam daryti, pavyzdžiui, likusiam vienam tyloje? Kodėl žmonės, baisiausias dalykas žmonėm yra kalėjimo vienutė? Todėl, kad žmogus negali iškęsti vienatvės. Negali iškęsti atskirties. Nes jis stovi akistaton tik tai su Dievu tuo momentu. Ir nėra nieko kito, kas galėtų jam numušti jį. Ir jis nesupranta, kas su juo darosi, nes nėra kas jam pasakytų. Įsivaizduokit, medis pradeda sprogti ir leisti želmenis.
vyksta kažkokie tai procesai tame medyje, tokie, kokie nevyko. Tu dabar galbūt sėdi čia pirmą kartą, tu girdi žodžius ir tau atrodo iš viso, ką šitas žmogus čia šneka. Tu klausai ir atrodo, kokia nesąmonė. Bet tavo širdy kažkas vyksta, protas eina šaibom ir tu nesupranti, viduj tau gera, tau kažko norisi, kažką tai tu lyg ir supranti, bet protas sako, kas čia, kur čia aš papuoliau. Tu klausai galbūt per kompiuterį ir sakai, baig čia, ką tu čia šneki, konkrečiai kažką tai nors pasakyk. Nu negaliu konkrečiai pasakyti. Kai Dievas ateina, jisai apšviečia žmogų ir tu supranti. Ir tu tarsi pajutai, kad tu visą gyvenimą buvai alkanas ir ištroškęs ir nevalgęs. O dabar staiga ant tavęs užtiško tie vandens lašai. Ir tu pradėjai atgyti, pradėjo daryti tavi dalykai, kurių tu negali suvokti. Tai vat ir įvardinkim tai, kad kai vyksta tokie dalykai su žmogum, Dievo dvasia liečiasi prie jo. Tik žmogus nesupranta, ką daryti, jis nežino. Ir kai jis nežino, kas tai yra. Todėl taip svarbu yra įvardinti. Nebijok, tai Dievas beldžiasi tavo širdies duris. Jisai pagaliau prisibeldė prie tavęs. Ir tavo širdyje atėjo pavasaris, nebijok. Žino, Dievas neprievartauja. Jisai gerbė žmogaus valią, todėl mes galim uždaryti savo širdį. Ir jeigu medis pavasariui atėjęs negali nesprogti, tai mes galim uždaryti savo širdis ir neleisti tam pavasariui. Mes uždarom tą pavasarį, mes praignoruojam tai, kas vyksta, ir viskas sustoja, nes Dievas nesibrauna per prievartą. Jisai kviečia mus. Labai gražiai Jonas taip pat pirmam skyriui savo Evangelijos. Evangelijos įžangoje jisai taip sako, nuo 9 eilutės. Buvo tikroji šviesa, kuri apšviečia kiekvieną žmogų, ir ji atėjo į šį pasaulį. Jis buvo pasaulyje, ir pasaulis per jį atsiradęs, bet pasaulis jo nepažino. Pas savuosius atėjo, o savieji jo nepriėmė. Visiems, kurie jį priėmė, jis davė galę tapti Dievo vaikais. Tiems, kurie tiki jo vardą, kurie ne iš kraujo ir ne iš kūno norų ir ne iš vyro norų, bet iš Dievo gimė. Ta žodis tapo kūnu ir gyveno tarp mūsų. Mes regėjome jo šlovę, šlovę tėvo viengimio sūnaus. Pilno malonės ir tiesos. Ir čia Jonas sako, kad buvo tikroji šviesa, kuri apšviečia kiekvieną žmogų. Ir ateina tas momentas, kada ta šviesa apšviečia kiekvieną žmogų, nes tik tai tam mes esam čia gimę. Ir jeigu tu gyvenai iki šiol ir šiandieną atėjai iki šitos vietos, arba išgirdai šitą žinę per internetu, tai tu išgirdai ją neveltui, tai jo šviesa sušvito tam, kad tu galėtum pabusti, kad tu galėtum gyventi naują gyvenimą. Tiesiog pasiduok tam ir tai bus pati neįtikintiniausia tavo kelionė gyvenime. Dievo dvasia nepriklauso nuo mūsų norų, ji ateina ir nueina. Taip Jėzus pasakė, tu negali matyti jos, bet tu gali matyti rezultatus jos veikimo. Kai tu gimsti į Dievo karalystę, tu gaudai tuos lašelius, vėlgi kaip tas medis, jis suka tuos lapus į saulės šviesą, nes be jos negali išgyventi. Ir jeigu nėra saulės, jisai negali gyventi, jam reikia saulės, jis jos ieško. Lygiai taip pat ir mūsų širdis, jinai ieško, jinai trokšta būti apšviesta, jinai trokšta susilietimo su Dievu. Ir kada mes pasiduodame, Dievas veikia mumyse ir tie lapeliai skleidžiasi. Jonas užrašė, sakė,
kas jį priėmė, tiem davė galę tapti Dievo vaikais. Ta žodis priėmė yra trijų lygių žodis priėmė originalo kalboje. Yra toks silpnas priėmimas, labai stiprus toks prievartinis čiutnė išplėšimas. Ir va šitas yra toks per vidurį, kuris yra pastovus reikalauja pastangų. Galima būtų išversti tie, kurie įsikibo jį ir jo laikėsi. Tiem jisai davė galę tapti. Mums reikalinga įsikipti į tai, ką patiriame ir įvardinti. Kiek daug žmonių susitinka su Dievu ir po to neįvardinę to, nesupratę iki galo, nusisuka, pameta, palieka, nes velnės yra aktyvus ir juos apgauna. Ar jūs teko sutikti tokių žmonių, kurie atrodo, nu ir jie liudijo Dievo prisilietimą savo gyvenime, bet kažkurio tai gyvenimo etapu nusprendė kitaip. Pasakė, kad nėra čia jokio Dievo. Kaip taip įmanoma, palaipsniui, ne iš karto. Kai mes gimstam į Dievo karalystę, tu pajunti staiga, kaip sakiau, tą troškulį. O iš kitos pusės, tu bandai tą troškulį visais įmanomais būdais užgesinti. Kas atsimenat, kai įtikėjot, atrodo, perskaitė į visas įmanomas knygas. Pavyzdžiui, ar ne? Kas po ranka papuolė viską valgiai ir viskas lydo ir viską naikinai? Kaip graužikas koksai paėmės. Kodėl? Todėl, kad tai buvo ta širdies alkis, tu nežinojai, ką su juo daryti ir tu bandėjai jį užpildyti. Bet atėjo toks momentas, kai tau tarsi viskas aišku pradėjo darytis. Ir tada tau jau taip nebereikia. Tu neberyji ir nebepuoli ir nebekemši. Kas tai yra? Tai yra tam tikras sintetikos užvalgymas, taip galėčiau pasakyti. Mes daug prisivalgėm ir nesuvirškinom iki galo ir atėjo toks dirbtinis sotumo jausmas. Ai, žinau. Ai, suprantu. Ai, nu jo, čia tas. Bet iš tikrųjų mes jau nebeskiriam ir nebesuprantam. Mes jau nesuprantam, kas vyksta ir mes jau pametėm tą saulės šviesos, šitą šilumą ir mes jau nebesiskleidžiam. Kažkokia lempa ten pašvietė ant mūsų ir mes pasakėm, nu irgi šviesa, nu ir kaip ir gerai kaip ir. Ir tas viduj dingsta troškulys. Tai vat įvardinu dar vieną dalyką. Pirmas dalykas, kurį įvardinau. Jeigu vyksta kažkas tavo širdy ir tu nesupranti, kas vyksta, žinok, viskas gerai. Tai Dievas tave žadina. Tada mum labai norisi suprasti ir įvardinti, kas yra. Ir jeigu mūsų įvardinimas duoda tokį atsakymą, kuris pasotinės, man dabar viskas aišku, dabar jau viskas bus gerai, ir aš tada nebenoriu gerti, vadinasi, tai, ką aš supratau, galbūt ir yra gerai, bet iš dalies. Nes šitoj žemėje neįmanoma Dievo iki galo pasisotinti, nes jo neįmanoma iki galo pažinti. Kodėl Dievas Izraeliui maną davė kasdieną? Kad suvoktų ir parodytų per tą pavyzdį kitiems, kad mum jo reikia kasdien. Ir jeigu mes neturim to alkio, mes atrandam pakaitalus. Kai atrandam pakaitalus, mes pasimetam, kas yra svarbu, kas ne. Tada ateina velnės apgaunamos ir sako, o, tai čia tik iliuzija buvo. Jo, tu iš pradžių ten patyrėjai alkį, nu, žinai, buvo krizė tavo gyvenime. Dėl to tu viską suvalgiai ir graudinaisi ir verkiai ir nosinių tau nepakakdavo. O po to tu žiūrėk, išsiejai iš krizės, viską supratai, nu prie ko čia Dievas? Čia tik toks va tau buvo laikotarpis, čia tau va dabar viskas susitvarkė, nu ir viskas gerai, pamirštų ten.
tas fantazijas savo. Ir viskas. Ir jeigu žmogus patiki tuo, ir jis grįžta atgal į tą vegetatyvinę tokią mirusią būseną, kuris vėl viską žino, vėl viską supranta, bet negyvas. Nėra gyvenimo. Niekas jo nedžiugina, niekas nedomina ir tyloje jis vėl likti nebegali. Nes tyloje staiga vėl supras, kad jis buvo apgautas. Bet jis nebenori jau būti neapgautas. Nes kažkas kitas pradeda tarsi sotinti mus. Ar suprantat, apie ką kalbu? Ir taip svarbu išlaikyti va tą, atrasti, ir kai tu pamatai, kad jau tu nebenori, arba kai tai jau kažką tu supratai ir tau užgesino, ir tu nebenori nei daryti, nei judėti. Žinok, ta tiesa, galbūt sakau, buvo ir iš Dievo, bet tu ją suabsoliutinai. Pagalvoji, kad tai viskas, kad tai visa tiesa. Bet tai buvo tik trupinėlis skirtas tai dienai. Šiandien mana buvo gera, o rytoj jau jis sugedus. Ji jau nebetinkama. Tau vėl reikia naujos manos. Tu negali užkonservuoti saulės spindulio į akumuliatorių ir po to pridėti prie medžio laidus ir kad jis susproktų. Ir žydėtų. Ne, reikia to šviesos, kad išviestų. Tai pirmu, mums kasdieną jis reikalingas, reikalingas tas troškulys. Ir žiūrėkit dabar toliau, kasdienybė. Mes susitinkam, tarsi ateinam ryte pas Dievą, pasišnekam su Juo. Kas vyksta tuo metu iš tikrųjų? Ar tai yra kažkoks ritualas, kurį tu atlieki? Ar tai yra tai, kas iš tikrųjų pajudina tavo vidų? Ar tai tik kūnas atnešė tave į tą maldą ir įvyko apeiga kažkokia tai ritualas, kuris nesujaudino tavo vidaus? Vadinasi, jeigu taip įvyko, tai nes ta šviesa ir nepašvietė. Ar visada turi būtinai įvykti? Galbūt sunku vaikystėje, nes nesuprantam, nemokam, bet einant laikui, tiesiog ne visada aišku, ką Dievas nori pasakyti, bet tu visada gali patirti jo artumą, kad jis yra su tavim. Ne kiekvieną sezoną tu neši vaisius, bet kiekvieną sezoną tu žinai, kad saulės šviesos patirsi. Ir nebijokim, vėlgi mums labai atrodo, atėjau, meldžiuosi, Dieve, ką tu dabar darysi, Vau, neįvyko nieko tokio ypatingo, tai šakės, viskas, jau nesusitikau su Dievu. Ne, ramybės, jis tiesiog myli tave. Jis tiesiog gydo tave, atstato tave, pasiduok tam. Padėkim protą į šalį. Nubraukim tuos dalykus, kurie sukausto mus ir deda į rėmus. Ateik taip, kasdieną gali vykti kažkas, kas kardinaliai apvers tavo gyvenimą. Mūsų dalis yra tik ateiti ir būti alkaniem. Viskas. O toliau jisai ateis ir kažkas vyks. Kai tu ateini, pavyzdžiui, sekmadienį, ar tu ateini su tokia širdim, Dieve, aš laukiu tavęs. Kas bevyktų, aš pasiruošęs, aš šalkanas, aš noriu tavęs. Dieve, ką tu šiandien esi paruošęs? Nebūtinai sekmadienį bažnyčiai, apskritai šiandien, Dieve, ką tu esi paruošęs? Ir tu suprantat, jeigu mes jau žinom, ką jis yra paruošęs, tai reiškia, mes net nežinom. Suprantat? Jeigu tu jau sakai, viskas man aišku. Ai, kaip, vakar kaip buvo? Vakar buvo, tai ir šiandien taip pat bus. Viskas. Mes tada uždarom save į dėžutę ir gyvenam toj dėžutėj ir su te dėžutė visada ateinam pas Dievą ir galvojam, Dieve, tiek tau vietos mano gyvenime. Dieve, tai tu toks galingas esi. Tu tiek gali padaryti. Ir su laiku, kai ateinam, tai tie vis lūkesčiai Dievo atžvilgiu vis mažėja ir jau nebeateinam, nes laukti dar kažko, tai
tai vyksta mūsų gyvenime, jeigu mes tas prisistatom tų užtvarų ir sakom, va tai va Dieve kažką daryk. Bet jeigu tu ateini ir sakai, Dieve, gali įvykti bet kas. Tai ir įvyks kažkas, kas tau, tu sakysi, wow, pasirodo, čia man skaudėjo ir buvo žaizda, bet šiandien tu atėjai, parodė ir išgydė. Arba tu laukia, jis atėjo ir sako, va, dabar tu staiga prisimnei žmogų kažkokį tai. Ir tau nerimas iširdė atėjo ir tu pradėjai melstis už jį. Ir atėjo ramybė ir po to po kiek laiko sužinai, kad jis buvo kažkokiai tai situacijai. Ir dėl to, kad tu pasimeldei tada, Dievas išsprendė jo problemą ir jo situaciją. Jau nėra laiko kalbėti apie tai, norėjau parodyti tas dvi skirtingas būsenas, du kraštutinumus, į kuriuos žmogus įpuola po susitikimo su Dievu. Ir apie tai pakalbėsiu kitą kartą tada. Tiesiog pasakysiu tas būsenas. Tai kai arba mes tokie tampam pasaulietiški, kai sakom, Dieve, tik tai tavo malonė. Kaip gerai tavo malonė, Dieve, šiandien vėl tavo malonė. Arba priešinga būsena, tai labai teisūs esam. Ir tada, kokia čia malonė, man priklauso, aš čia, jokios nuodėmės šiandieną nepadariau. Ir vakar, ir už vakar, ir už vakar. Nu tai Dieve dabar tu turi. Ir dabar va tas ir anas toksai ir toksai. Va šitos dvi būsenos. Bet kaip mes šiandien skaitėm apie Jėzų, jisai yra pilnas malonės ir tiesos. Ir neįmanoma būti pilnam ir malonės, ir tiesos be Dievo. Be Dievo mes sugebam būti arba vienam krašte, arba kitam. Bet su Dievu mes galime būti pilni ir malonės, ir tiesos. Gerai, iš toj vietoj tada sustosiu ir tiesiog apibendrinsiu tai, ką norėjau parodyti šiandieną. Pirma, jeigu kažkas vyksta tavo širdy, neišsigask, tai Dievo darbas, jeigu jis veda į gyvenimą, aišku. Neįmirti. Bet jeigu tavo protas nesupranta, nepergyvenk. Pasiduok jam. Ir tu suprasi daugiau, vėliau. Ir kitas dalykas, kai mes įsikimbame jį ir jo laikomės, jisai veikia mūsų gyvenime. Jeigu mes jo nesikimbame, jis neprievartauja mūsų ir neverčia. Tai yra mūsų pastanga, mūsų dalis, mūsų noras. Ir jeigu jūs pažiūrėtumėte į palyginimus apie Dievo karalystę, kurios jis sako, nemažiau svarbi dalis yra ta, kai žmogus pats ieško. Nepakanka vien tik tai, kad Dievas veiktų žmogaus gyvenime. Žmogus pats ieško Dievo. Nes yra jo pagautas, jis paragavo ir nori daugiau. Ir neįsigask tų dalykų, priimk juos ir sek Dievu toliau ir tada tu nežinai, kur tu atsidursi. Tu nežinai, kas įvyks tavo gyvenime. Ir tu tada matysi kelionę su Dievu ir liudysi kitiem, ką Dievas daro tavo gyvenime. Tokiam gyvenimui Dievas mus pašaukė. Amen. Padėkokim jam.